Nors Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje yra du krepšininkai ekipoje žaidžiantys antrus metus iš eilės, ne vienas iš jų miesto ir komandos nepažįsta taip gerai, kaip čia vėl grįžęs Gytis Rutavičius. 35 metų iš Panevėžio kilęs snaiperis į Pasvalį šią vasarą sugrįžo jau ketvirtą kartą savo karjeroje. Pirmąjį pieno žvaigždžių marškinėlius Rutavičius apsivilko dar 2003-aisiais. Vėliau po dviejų sezonų jis išvyko, tačiau į klubą grįžo 2011-aisiais ir vėliau 2012-aisiais metais. Dar vienas taitlerankio krepšininko sugrįžimas į Aukštaitiją įvyko 2015-aisiais, o galiausiai jį treneris Gediminas Petrauskas prisikvietė ir šįmet. Čia niekas daug nepasikeitė. Žaidžiau kiek prieš 5, man rodos, metus ar 4, salė ta pati, kaimynai tie patys, netgi valgykla, salės va, kavinė, viskas tas pats, smagu grįžti, pažįsta, sveikinasi kaimynai, klausia, o kaip tu čia vėl, sakau, negaliu be Pasvalio, nu ką, ne pasvalietis, panevežėtis, bet tiek metų pražaidęs, tai sakau jau. Gal ir baigsiu čia kada. Pradėjau B lygoje LKBL, tuo metu dar buvo, pradėjau tą savo karjerą jau kaip galim sakyti, nu profesionaliai jau žaisti. Tada į A lygą perėjom, čia buvo 2 metai, tada jau pradėjo geriau sektis. Išvažiavau šalia į Panevėžį, jau į LKL. Po kelių metų grįžau vėl čia. Tada jau jo, buvau vienas iš pagrindinių žaidėjų. Smagu visada grįžti, kai buvusi komanda kviečia, žinai, kad nu, tavęs reikia. Ir buvau grįžęs iš po Kazakstano turbūt, neturėjau klubo. Mantas Šernius, treneris, pasikvietė ir tada tikrai turėjau gerą sezoną irgi. Per savo 18 metų trunkančią profesionalo karjerą Rutavičius yra rungtyniavęs ne tik visoje eilėje BetSafe LKL komandų, bet ir ne viename užsienio klube. Jo karjeros žemėlapis siekia tokie šalis kaip Ukraina, Kazachstanas, Rumunija ir Prancūzija, kurioje žaidėjas rungtyniavo praėjusį sezoną. Grįžęs į tėvynę, dabar Rutavičius yra daugiausiai patirties turintis pieno žvaigždžių žaidėjas. Nenuostabu, kad būtent jam atiteko Pasvalio komandos kapitono raištis ir rimtas vaidmuo žaidėjus vienijant rūbinėje. Nesu aš iš tų piktųjų žmonių, kurie ten, kaip anksčiau būdavo dedovšinos, ten tu tą padaryk. Ne, tiesiog, aišku, kai reikia tą žodį pasakai ir jis paskutinis, bet taip, kad sakau, kad vaikyčiau jaunus ar kažką, ne, nu tiesiog vyresni žaidėjai jau turi tą autoritetą iš tų jaunesnių. Nereikia nieko įrodinėti, tiesiog taip yra. Kaip visada, čia daug legionierių visą laiką būdavo. Kaip ir kiekvienose komandose, vieną kartą geresnis kolektyvas, kuris artimesnis tau, kitą kartą va, sunkiau su kažkuo sutarti. Žmogus individualės vienybė, tai lygiai taip pat tos individualybės turi susijungti komandai. Va. Matom, kad šį sezoną mes po truputį pradžioj buksuodami, bet va, pradedam vienas kitą geriau pažinti ir žaidimas gerėja. Anksčiau būdavo, gal greičiau visą tai įvykdavo, gal tie lietuviai labiau būdavo pažįstami daugiau ir tiesiog vienas kitą pažinojom iš anksčiau, gal tada lengviau žaisti. Manau, kad viskas bus gerai. Pirmosios sugrįžimo savaitės Rutavičiui ir visai Pasvalio komandai nesiklostė užtikrintai. Sezono starte pieno žvaigždės patyrė 2 skaudžias nesėkmes, o per 5 pirmąsias rungtynes aukštaičiai iškovojo viso labo 1 pergalę. Rutavičius neslėpė, kad sezono pradžioje pasvaliečiai problemų turėjo ne tik ant parketo. Jie tarpusavį pajokauja, jie bus ne atskiros grupelės. Dabar daug pasikeitė atmosfera nuo to, kas buvo pačioj pradžioj, kai susirinkom, buvo tokia tyla, vieni savo, kiti savo, ten mes lietuviai tarpusavį bandom susipažinti. O dabar jau viskas gerai, dabar jau ateina ir sveikinasi amerikiečiai. Iš pradžio to nebūdo, kažkaip, sakau, būdavo sunkiai. O dabar va, praėjus jau 2 mėnesiam jau viskas gerai. Būtent nuo pačių pagrindų treneris netgi viską pradėjo aiškinti, nes ne visi žaidėjai žinojo, ko nori ir ne taip greitai įsijungė į tas visas schemas, kaip treneris tikėjosi. Tam prireikė laiko, bet va, daug darbo, žingsnis po žingsnio ir judam link topo.
ant pavasario būsim pikę. Geresnė emocinė situacija Pasvalyje atspindi rezultatai. Pieno žvaigždės BetSafe LKL čempionate triumfavo Kėdainiuose, o dar po savaitės namie parklubdė Panevėžio Lietkabelį. Pasak pašnekovo, geresnis mikroklimatas tik prisideda prie pergalių siekimo. O nuotaikų gerintojų pasvaliečių rūbinėje, kaip pasakoja Sirutavičius, netrūksta. Tas tikrai duoda ir to pasitikėjimo, ir daugiau atsiranda to laisvumo pačiam žaidime ir tiek atmosfera visai kita, kai tu laimi. Ta kita visa savaitė iki kito žaidimo visai kitokia, nereikia vaikščioti nosį nukabinus, kad va čia mes pralošim ir vėl tas laukimas kitų varžybų visai kitoks būna nei tu va laimi. Šnekoris tai Tomas Lekūnas, pastoviai girdim jo bairius. Linksim namus, o šiaip tai sakau, kad aš kaip kapitonas ir mano dešinioji ranka Vytautas Šulskis, mes visą tą darbą atliekam rūbiniai mes. Labai daug išsiskiria šį komandą, tiksliau Emanuelis Omogbo, tokiais dėjimais, visokiais įspūdingais epizodais. Rūbiniai yra daug kalbų apie tai, ten visokių pagyrimų ar panašiai, ar pajukavimų. Lekūnas jį pastovi patraukė per dantį, kad va, MVP atėjo. Šiaip jis gan uždaras žmogus, jis savam pasaulį. Dabar įsibėgėjusios pieno žvaigždės savo pergalių kraityje turi jau 3 laimėjimus ir lieka konkurencingas kovoje dėl viduriniųjų pozicijų. Kaip pasakoja Gytis Rutavičius, būtent kovos dėl šių vietų pasvaliečiams yra itin svarbios. Apie tikslus, nežinau, niekas taip tiksliai nekalbėjo, bet minimum patekti į play-offus, o stengtis nepapulti ant ryto ir Žalgirio pirmam play-off etape. Čia būtų jau geras pasiekimas. Rutavičius vagė kamuolį ir elegantiškai pelno 2 taškus iš po krepšio.